good win for us. We had unexpected, we didn't expect so many problems what we had before the game. Yesaitis didn't play, Wilson yesterday got injury, didn't play today. Kulvietis feel sick and he didn't play before. We play without Gidraitis, and again we have only 7 player in rotation and the young guy Ruštavičius. It's we had some problem in defense in first half. We couldn't stop Šišnjus, but second half we play very well, and we had very good minutes with the two bigs, with 2 5 men, and this is something what satisfied me. What was the main reasons behind your run in the third quarter? Sorry, behind the... Behind your run in the third quarter. I mean, 30-13, you won the quarter. Yes. I said we start to play better defense. In first half, we had too many turnovers, especially in first quarter. We missed some free throws, and in third quarter, in defense, we play more aggressive. We follow our rules, and we start to share the ball better in offense. Na šiandien aš pralaimėjau rungtynę, aš kaip treneris vyru galiu pasakyti drąsiai. Buvo sunku, gal kažkaip, tiesiog net elementariai manęs nebuvo rytiniai treniruoti, turėjau ten problemų su šeima, su sūnum, ir teko ligoninėje lankytis ir nebuvau, ir matau, kad komandą paleidau, toj, ir pats gal toks be energijos ir... Čia reikia prisimti atsakomybę, ir gal mes tuos du kėlinius ir žaidėm, ir laiminėjom, gali sakyti, ir kontroliavom liktai situaciją, bet tikrai nesijautė to mūsų žaidimo. Šiandien nebuvo mes, jokių būdų, čia ne mano komanda, ir gal ir aš pats nebuvau pats, bet taip. O ką, su 96 taškais praleistais, mes nesam to talento komanda, kuri mes galim įmesti daugiau taškų negu prasileidžiam. Mes neturim tiek, reikia pripažinti, reikia žinoti, kad mes esam Utenos Juventus ir mes turim talento tiek, kiek turim, tiek, kiek pinigų. Labai paprastai. Ir mes neįmesim ten, praleisdami 90 taškų, įmes 100 taškų. Turi būti beprotiškai gera diena, bet nu, reikia pripažinti, kad mes kitokiu keliu mes laimim, kada kontroliuojam priešininkų. Šiandien, nu, tragiškos situacijos buvo. Ten Taroliui 20 taškų jis meta, kada nori, ten mūsų vaikinai nei ten kamulio, nei subauduoja, kur reikia. Nu, toks, pravažiavom šalia rungtynį, akivaizdžiai. Nors ir pirmus du kėlinius atrodė, čia kova, liktai gera komanda. Antras momentas man nepatinka, kai komanda atvažiuoja 7-8, nes tai... Ruošėsi vienam scenarijui, gaunasi kitas, pradeda žaisti du centrai, ten gaunam kamulius kažkaip, tai irgi visiškai tas mūsų namų darbai, jie buvo kitokie, mes ruošėmėms kitaip, sakykime, rungtynę. Tai buvo dar vienas iš tokių šiek tiek faktorių, mums buvo, nu, čia, nežinau, senų patyrusių trenerių yra toks posakis, geriau, kada visi žaidžia, išsidalina minutės, tada visa kita ir taip toliau panašiai, o čia gavosi tai, kad jie žaidžia be jokios įtampos ir Tarolis, kuris ten galbūt nėra pats geriausios snaiperis, irgi pataikė, žino, kad ten nėra variantų keitimų. Tai vat, tie dalykai irgi mum pamaišė, sakykime, prie viso mūsų tokio, ne per pačio ir geriausio pasiruošimo šitom rungtynėm. O treneri, iš esmės, kas po pertraukos nutiko, kad komanda taip sustoja, galima sakyti jūsų? Aš ir sakau, šiandien į rungtynės... Mes tokie leidžiam savo, mes kaip Žalgiris turbūt tokie kartais, nu, mes Žalgirio lygio komanda matyt, nes kada laimi rungtynės gerasi išvykoje, sakykime, mes namuose galvojom, kad, nu, kaip nors, nes čia Panevėžį ir tas sotumo jausmas ramybės yra. Mes per ramiai žaidėm, mes nebuvom ant tiek alkani, ant tiek agresyvus, ta prasme, nesakau, kad visi, bet tikrai... Tam tikra žmonių dalis tokia pasąmonėje tas atsipalaidavimas, nežinau, kodėl jis ateina pas mus, bet dabar sekančios rungtynės mes būsim agresyvūs, tenksimėms, dirbsim, bet sekančią žaidžiam išvykoje, Šiauliai, kurie yra
labai motivuoti ir alkani, nes jiems reikia nedaug dėvę likti paskutiniai vietoj. Čia kažkas sako, kad čia nekris paskutinė vieta, bet nu, čia dar palaukit, visko gali būti čia. Tai ten kabinsis ragais nagais tą komandą ir mes tą darysim, tik tai dabar va klausimas, kaip mums ten pavyks tada. Nu, šiaip dažniausiai pavykdavo po prastų rungtynių grįžti į ritmą, daryti savo dalykus, ką mes kaip komanda normali, solidi pasidarydavom anksčiau ir kada laimėdavom. Ta patį Panevėžį išvykoj mes praktiškai identiškų, taip sakau, situacija buvo. Pas mus buvo, galėjau ten 15-17 dabar čianai, tai nu va tokie momentai. Aš taip sakyčiau, čia psichologija yra. Daugiau psichologija, aišku. Yra problemų. Išėjo pačia pradžia Zacharovas, du kartus Starolis, meta 5 taškus. Jokios situacijos, jokio darbo. Tai aš jo klausiau, sakau, tu gali žaisti 4 numerį ar ne. Jeigu taip, nu, man nesinori dabar pavardėm, bet nu, apie jį galim pakalbėti šiandien. Tikrai prastas rungtynės turėjo, labai žmogus. Tai sunku buvo jį kažkur tai paišyti, kai ten Starolis ir gal Gušikui prašiau sekėsi, šiaip matėsi galbūt polime, ten tokie, vat, nu, sprendimai kažkur, tai jis ten blaškėsi ne ten, kur reikia metimo, gal nepataikė šito, kito, bet tai va, neturėjau šiandien, taip dorai pasakant, Starolis mūsų 4 numerius nunešė. Ir sveikinu jį su tuo.